profesorius Trenys, Rimantas Smetona, buvę tautininkų frakcijos nariai, tuometinių tautininkų sąjungos nariai, na, žiūrėjome, kokia bus skulptūra. Vėliau teko matyti ir jo poilsio vietą Klivlende, kada lankantis Amerikos tautinės sąjungos kvietimu Klivlende buvo laikraščių dirba redakcijoje ir kapinėse, kur ilsisi jo prezidento, jo žmonos palaikai, urnos. Atrodo, tik tada ir suvokiau, kaip įsitęsi ir nutolo Lietuvos istorija. Ir iš tikrųjų, ta mintis visą laiką mūsų tautininkų tarpe buvo, kad prezidento Antano Smetonos pirmojo iškiliausio prezidento palaikai būtų gražinti į Lietuvą. Tada galvojame, štai bus Prisikėlimo bažnyčioje įrengta speciali vietos, kur būtų galima laikyti. Tikrai būtų mums kauniečiam nepaprastai malonu ir garbinga, kad jisai amžiną poilsio vietoj galų gale vėl sugrįžtų į Kauną. Aš šiandien skaičiau 99 metais Amerikos lietuvių išleistą jo knygelę, išleistą jam atminimų knygelę apie Antaną Smetoną ir Danutės Bundukienės straipsnis labai gražus. Aš jį išsiuntinėjau visiems ir ten kiti atsiminimai jų artimųjų, kaip dar neturėdamas 7 metų ir mokykloje nenorėjo jo ten priimti žinoti, o jis jau viską žinojo. Ir kiek jisai žinojo kalbų, ir nors jis nuoširdžiai nebuvo teisininkas, pasirinko teisininkų specialybę. Bet jau jo šeimoje, kaip rašo, buvo suformuota ta tautinė mintis. Ir jisai ne iš kažkur knygų, įskaitė ne iš kažkur, bet iš savo širdies, iš tėvų. Kaip lietuvių tautos tylėja špėties ir kada caro mokykloje tuomet buvo priverčiami kalbėti podėlius rusų kalba, sakė, ir 150 mokinių bus iš tai pašalinti ir gimnazijos. Jie važiavo jau į Petrogradą kovoti už lietuvybę. Na ir toliau visa ta, kaip skaitai šiandien jo biografija, tai yra iš tikrųjų pavydėtina, nepaprastai švieso, protingo žmogaus biografija. Artimieji rašė, jis sako, tiesiog turėdavo net tam tikrų pranašiškų savybių, labai giliai matyti perspektyvoje tai, kas vyksta pasaulyje, ir dėl to tikrai turbūt didelis jo nuopelnas yra ir tai, kad tuomet 18 metais Lietuvos taryboje jisai buvo ir vadovavo ir daug prisidėjo, kad mes nepriklausomybę gal ir jau neužilgo bus 100 metų 18 metais, kad šitą datą ir ta Lietuva nuo to laiko galėtų atsitiesti. Taigi iš tikrųjų tokio iškilaus žmogaus, kaip nežiūrint, kaip jis būtų purvinamas visų sovietinių laikotarpių, net ir dabar atsiranda žmonių, kurie vis nori kažkuo tai rasti, kažkas tai buvo negera, vieną kitą kažkokią dėmę surasti, bet vis tiek, kaip sakant, saulės nepaslėpsi po debesių ilgą laiką, vis tiek jo protas, jo šviesa, jo mums palikimas, ypatingai tautininkam, įkvepia ir vėl prisikelt, ir tęsta darbą. Ir aš manau, kad kiekvienas iš mūsų, kaip ir kiekvienas lietuvis, prezidento Antano Smetonos vardą tarė su didelė pagarba, su dideliu dėkingumu. Ir aš labai džiaugiuosi ir visus sveikinu, kad šiandien mes čia galime būti. Kadangi dar tas atminimas, jo vieta, atkurtos nepriklausomai Lietuvoje, dar tinkamai nėra įtvirtinta. Taip, kaip turėtų būti padaryta pagal visus jau nuopelnus. Na, atstatomas Užulnio dvaras, labai gerai. Aš manau, kad daug daugiau jam turėtų būti vietų skirta mūsų istorijos visuose puslapiuose, daug daugiau vietų turėtų būti skirta muziejuose. Ir aš taip pat šiandien tą mintį kėliau, kad aš manau kartu
kaip mes kaip tautininkai, jo dieną pradėtą tą kūdikių tautininkų sąjungą turėtume jau reikalauti, kad valstybėje Lietuvoje būtų kurtas ir lietuvių tautininkų muziejus. Tai iš tikrųjų būtų galima sunešti visą tai, kas yra tautininkų sukurta ir Lietuvoje prieš karą, ir Amerikos tautinės sąjungos, ir galų gale atsikūrus tautininkų sąjungai. Aš jūs visus sveikinu kaip signataras su mūsų prezidento Antanu Smetonos 138 gimimo metinėm. Na, tegul kiekvienas skaitykime jo palikimą, jo yra palikta daug tokios medžiagos, tokios išminties, kuri ir šiom dienom mums gali būti didžiulė šviesa. Švieskime šio šviesa.